mūsų draugystė prasidėjo 1999 metais. Tai jau galim skaičiuoti, kad yra 16 metai mūsų draugystės. Together with teachers, they were studying in our college and we also sent our teachers to visit this Lithuanian college. Pradėjome bendradarbiauti būtent šito renginio Baltijos šalių dėka. Renginys, kuris sujungia 4 Baltijos šalis, tai yra Suomija, Latvija, Estija ir Lietuva, tai yra europinio lygmens renginys, kuriame būtent turime progą pabendrauti su Baltijos šalių mokyklomis, susipažinti su naujovėmis, pasižiūrėti naujas drabužių kolekcijas, kurios jau pastaruoju metu ne tik drabužių kolekcijos, bet maži spektakliai, kurie sujungia ir šukuoseną, ir makijažą, ir drabužį, ir judesi, ir žinia, kuri transliuojama būtent žiūrovui. Profesinio rengimo centro programos yra paslaugų programos. Tai yra, jos yra nukreiptos į konkretų užsakovą. Mokykla yra orientuota taip pat į vertybinį ugdymą mūsų mokinių. O Talino pramonės profesinio mokymo centras yra, kaip ir pats pavadinimas sako, tai yra mokykla, kurios specialybės yra daugiau orientuojamos į pramonę. Tokios specialybės kaip mechatronika, kaip metalo apdirbimas ir panašiai. Nors, aišku, yra ir paslaugų programų, tai yra automobilių mechanikai, automobilių elektrikai, siuvėjai, kirpėjos, tai yra panašios specialybės. We used to have a long cooperation with this college. They called it image design. But we called it more like stylist program. And we were developing this program together because we thought that it was very important. Я думаю, что есть место для этой профессии в будущем. Наша школа, в принципе, республики как-то осталась почти последние, которые на этом уровне учат. Во всей бы республике, по-моему, 500 или 550. In the future we might have the possibility to have another project together with this Lithuanian college.